Ne Varėnai. Lietuvos mažoji kultūros sostinė. Paskelbta 2021 metais. Virtuali Ne Varėnų krašto profesionalių menininkų paroda. Esi tu man brangi, garbinga ir didi. Silvijus Tendzegolskis gimė 1947 metais Šiaudinės kaime Akmenės rajone. Viekšnių vidurinėje mokykloje įgyjęs 8-metį išsilavinimą įstojo į Telšių taikomosios dailės technikumą, kurį baigė 1972 metais ir įgyjo metalo apdirbimo specialybę. Gavo paskyrimą į Ne Varėnų vidurinę mokyklą dailės darbų mokytojų. Mokytojas Silvijus Tendzegolskis, tautodailininkas, 2004 metais su sūnumis Mindaugu ir Rimvidu savo mintis medyje įamžino skulptūrų ansamblyje Legenda. 2005 metais pratęsė legendos projektą su dailės būrelio mokiniais. Taip atsirado koplytstulpis Melžens. Silvijus Tendzegolskis ir jo drožėjai puošė miestelį skulptūromis, dalyvaudavo projektinėse veiklose. Tendzegolskio medžio darbai puošė ne tik jo, bet ir daugelio artimųjų, draugų, nevareniškių namus. Nemaža dalis menininko kūrybos išbarstyta ne tik po visą Lietuvą, ji pasiekė ir užsienio šalis. Mindaugas Tendzegolskis gimė 1975 metais Ne Varėnuose. 97 metais baigė Telšių aukštesnėje taikomosios dailės mokyklą skulptūros specialybę. 2001 metais įgijo bakalauro laipsnį Vilniaus dailės akademijoje skulptūros katedroje. 2003 metais VDA skulptūros katedroje įgijo menų magistro laipsnį. 2006 baigė VDA meno aspirantūrą ir įgijo meno licenciato laipsnį. 28 ryškesnės grupinės meno parodos. Vilnius, Panevėžys, Helsinkis, Maskva, Duisburgas, Viena, Štutgartas, Ryga, Silkeborg, Šiauliai, Trakai ir 10 personalinių parodų. Laimėjimai. Į laisvę. Fondo Lietuvos filialo Vilniaus skyriaus premija už darbą kunigas Juozas Zdebskis. Parodoje Išlikimas. Rezistencijos keliai. 2004 metais Kultūros ministerijos geriausio profesionaliojo meno debiuto premija už netradicinius, dinamiškus ir interaktyvius kultūros darbus, išmoningo sąlyčio su žiūrovais ieškojimą, kultūros meno sklaidą bei populiarinimą visuomenėje. 2005 metais valstybės stipendija meno ir kultūros kūrėjams. Jo kūrinius įsigijo Europos parkas Vilniuje. Janina Jankauskienė. Rašyti pradėjo besimokydama Mitkaičių mokykloje. Pirmieji rašinėliai iš moksleiviško gyvenimo buvo siunčiami ir spausdinami Lietuvos pionierius puslapiuose. Rašinio konkurse buvo laimėjusi premiją kelialapį į Arteką. Besimokydama Klaipėdos pedagoginėje mokykloje baigė vakarinę korespondentų mokyklą, kurioje įgijo nepamirštamų pamokų bei patirties. Janinos rašinių galima rasti tautotyros metraščiuose, pirmame septintame tomuose, knygoje Lietuvos deimančiukai,
Gegužinio Marti ir kita. Gimtinės leidiniuose Račkausko knygoje Lina tarp žemės ir dangaus. Janinos išleista knyga 2007 metais Pedagoginės akvarelės. Leidinys sudarytas iš pedagoginio darbo Telšių lopšelyje darželyje Mastis veiklos. Elena Mažeikienė, Žemaitijos šviesuolė, gimė 1940 metais, gyvena Tučių kaime. Tradicijų puoselėtojos namai perpildyti Mažeikų istorijos faktų, įvairiausių giminaičių dovanotų ar senoje sodyboje surastų daiktų bei fotografijų aprašų daugybės laiškų. 2010 metais išleido knygą Tučiai Žemaitijos kertelė. Tai buvo Elenos ilgų metų svajonė. Į knygą sudėta tik nedidelė dalis sukaupto turto, prisiminimų, užrašytų pasakojimų, sukauptų dokumentų, kvitų, laiškų, kurių pakaktų dar storesnėms knygoms. Apdovanota Daugirdo premija. Vilija Barauskienė. Vilija didžiąją dalį savo gyvenimo yra paskyrusi mezgimui bei kūrybai. Aistra mezgimui nuvedė iki auksarankės konkurso, kuriame menininkė laimėjo pirmąją vietą ir tais pačiais metais tapo Lietuvos tautodailininkų sąjungos nare. Po to Vilija dalyvavo organizuotose tautodailininkų parodose. Pasak Vilijos, didžiausias pasiekimas jai yra tai, kad jo sukurtais darbais šiandien džiaugiasi ne tik Lietuvoje, bet ir užsienio šalyse gyvenančios moterys. Eglė Čejauskaitė Gintalė. Vilniuje gyvenanti, pas tėvus į Tučių kaimą Nevarėnų seniūnijoje dažnai grįžtanti Eglė Čejauskaitė Gintalė savo gyvenimą paskyrė juvelyrikai. Daugiau kaip 20 metų profesionaliai meną kurianti juvelyrė yra surengusi per 100 bendrų parodų visame pasaulyje ir 10 autorinių parodų, kurios eksponuotos Japonijoje, Ukrainoje, Jungtinėje karalystėje, Suomijoje, Vokietijoje, Latvijoje. Kūrėjos darbų yra įsigijęs Nacionalinis dailės muziejus, Lietuvos nacionalinis muziejus, jos darbų eksponuojama ir Žemaičių muziejuje Alka. Yra kūrinių privačiose kolekcijose. Pripažinimą pelniusios juvelyrės darbų netgi yra įsigijusi Japonijos imperatorienė, Ispanijos karališkoji šeima bei kiti iškilus asmenys. Tačiau nepaisant to, Čejauskaitė Gintalė išliko paprasta, nuoširdi, sau pačiai ir įskiepytoms vertybėms ištikima asmenybė. Vincas Buta gimė 1915 metais Paliepkalnės kaime. Lankė Nevarėnų mokyklą, mokėsi Telšių dailės technikume. 9 metus kūrė gintarinius šachmatus, kurie buvo eksponuojami parodose Maskvoje, Liepojoje, Vilniuje, Klaipėdoje. Šio darbo unikalumas buvo pripažintas Tarybų sąjungoje ir pelnęs keletą diplomų. Už šachmatų dekoratyvumą 3 laipsnio laureato diplomu apdovanotas tarptautinėje Maskvos parodoje. 1 laipsnio diplomu buvo apdovanotas 1975-77 metais
Maskvos tautodailininkų festivalyje, portretų piešinių metų darbu tarptautinėje tautodailininkų parodoje Liepojoje. Meno srityje pelnęs eilę garbės raštų padėkų. Aistė Butkevičiūtė Normantienė. Drabužių dizainerė Aistė, savo klientams žinoma kaip Nor Ais. Baigusi Nevarėnų vidurinę mokyklą, įstojo į Telšių dailės akademiją. Baigusi trikotažo ir rūbų dizainą, toliau tęsė studijas Kaune ir apsigynė aprangos ir mados inžinerijos magistrą. Po studiją su šeima liko gyventi Kaune. Augina 3 dukras, kurios ją skatina kurti ir tobulėti. Kiekvienais metais viešai pristato po naują drabužių kolekciją. Nors dabartiniai mano namai yra Kaunas, bet mano širdis yra gimtajame krašte Nevarėnuose. Taip sako Aistė. Vytautas Tarvainis. Žemaitijos poetas. Gimė 1924 metais Skaudučių kaime. Būdamas tremtyje Vokietijoje išleido eilių rinktinę Gyvenimas laša. Vėliau pasitraukė į Jungtines Amerikos valstijas. Pagrindinės eilėraščių temos: meilė gimtajam kraštui, jo gamtos apdainavimas, tėvynės išaukštinimas ir begalinis jos laisvės ilgesys. Tarvainis mirė 1952 metais Detroite. Aleksandra Prielgauskienė, mokslininkė, gimė 1924 metais Nevarėnuose. 1956 metais baigė Šilutės darbo vidurinę mokyklą. 65 metais baigė Klaipėdos medicinos mokyklą. 76 baigė Vilniaus universitete gamtos mokslų fakultetą, įgyjo biologijos, botanikės, biologijos ir chemijos dėstytojos specialybę. 90 metais suteiktas mokslų kandidato laipsnis. 93-94 metais nostrifikuotas daktaro laipsnis. Dirbo augalų genetinių tyrimų srityje. Publikavo keletą mokslinių straipsnių, išleido knygą apie Nevarėnus Mano gyvenimo paralelės. Arūnas Bielskis, menininkas, skulptorius, kalvis, gimęs 1965 metais Žemaitijoje. 81-87 mokėsi buvusiame Telšių dailės technikume meninio metalo apdirbimo specialybės. Nuo 1989 metų dalyvauja įvairiose grupinėse parodose ir pildo asmeninių skulptūrų kolekciją. Kasmet Arūno darbus galite išvysti Kauno paveikslų galerijoje geriausio metų kūrinio rinkimuose. Jo sausio 13-osios medalis įtrauktas į šventinį ordinų, medalių ir ženklelių katalogą. Simono Daukanto medalis eksponuojamas Žemaičių muziejuje Alka. O medalį Pauliui Galauniai atminti yra įsigijęs Nacionalinis Čiurlionio dailės muziejus. Rimgaudas Barauskis. Nevarėnų seniūnijos Nerimdaičių miestelyje užaugęs Rimgaudas Barauskis fotografuoti pradėjo prieš 10 metų.
Fotografas yra baigęs naujųjų medijų meno studijas Vytauto didžiojo universitete. Šiuo metu dirba BDU menų fakultete ir dėsto fotografiją Kauno kolegijoje. Jaunosios kartos fotografas jau ne vienerius metus nuosekliai domisi savo gimtojo Nerimdaičių kaimo praeitimi ir jo istoriją perteikia fotografijų pasakojime apie kaimo vienuolyną. Savo paskirtis nekarta keitusi dabar jau apleistą pastatą. Idėja sukurti projektą apie šį vienuolyną užaugo per daugelį metų. Asmeninis santykis su fotografuojama vieta ir žmonėmis suteikė galimybę į visą situaciją pažvelgti ypač jautriai, asmeniškai. Kurdamas šį fotopasakojimą, autorius atliko meninį tyrimą ir jame apjungė savo paties fotografijas rastas buvusių vienuolyno gyventojų asmeninių albumų nuotraukas įvairius dokumentus. Kol kas svarbiausias Rimgaudo kūrybinis darbas buvo eksponuotas Kaune esančioje galerijoje 101. O po parodos autorius buvo pakviestas ir sėkmingai dalyvavo tarptautinėse Rafalo Milacho ir Anios Naleckos vedamose fotografijos knygų dirbtuvėse Kauno fotografijos galerijoje, kurių metu sukūrė savo autorinę knygą. Šioje parodoje yra tik viena projekto dalis – tai buvusių vienuolyno gyventojų ir laidojimo namų įkūrėjos fotografijos. Paroda, kurioje bus eksponuojamas visas Rimgaudo projektas, vyks rugpjūčio mėnesį Nerimdaičių miestelyje. Steponas Kaminas gimė 1950 metais Balionėlių kaime, gyvena Telšiuose, medžio drožėjas. Parodose dalyvauja nuo 1990 metų, Lietuvos tautodailininkų sąjungos narys nuo 2000 metų. Surengė 4 autorines parodas. 2013 metais Respublikinės konkursinės liaudės meno parodos Aukso vainikas kryždirbystės nominacijos nugalėtojas. 2014 metais darbams suteiktas tautinio paveldo produkto sertifikatas. 2016 suteiktas meno kūrėjo statusas, 2017 metais suteiktas kryždirbystės tradicinių amatų meistro vardas. Vladimiras Sušilovas, nevarėniškis, tapytojas, Lietuvos dailininkų sąjungos narys. Telšiuose dirbo taikomosios dailės technikumo direktoriumi. Klaipėdoje Adomo Brako dailės mokykloje. Įvairiose Lietuvos vietovėse pristatytos darbų parodos. Išleido poezijos apie nevarėnus knygą Vieškelių dulkės. Nevarėnų krašto profesionalių menininkų paroda Esi tu man brangi, garbinga ir didi rengė Vida Čejauskienė ir Asta Rimkienė.